Aš tau, kai įbliausiu vieną dvar snaiperį. Kai čia šia žaidžia, tu žmonių 124, va jėzu. Kokia yra proga. tada tu. Va jėzu, kiek čia tų mašinų? Starkom. Tai nu kur atik susitarkiu iš karto baksnaujasi čia. Tai aš susitark biški. Ai, čia šitas pats, ko iš trinus. Ten tau viskas gerai. Ne. Va. Wow, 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 seni mane. Dėmė. Varu. Kurią pusę tu valai, į dešinę? O, dešinę, vienu. Da, lemba negerai. Tu gal nepataikiau? Senė nusiekti, pastrikau, senė. Taip, greičiau. Viskas aš. O, atvarė, senė. O, lemba, varau. Tu gali pasitraukti, kad aš žiūrėčiau tavo... Ai, čia pats iki išovėje. Kas yra? Kad tipo, lemba kaip blogai. O kas tavo? Jie čia šovė pasai dar tų visų. Seniai, vieną trajų dabar turiu, nežinau ar sufakinti. O, važiuoju. O, papatas, matau, palikio. Jie ten nusivirdė, ką čia dar ne. Seniai, tai užvažiuok, apa. Gerai, dabar svarbiausia, nenukris, nulipus. Sparausiausia. Seniai, čia žiūrėti iš šonus reikia, kad neprapulapintų. Transformerį kokį. O žiūrėk čia, tvarė. Kur? Žiūrėk dar vienas tvarė. Je. Vėžu. Patsai. Galva neišveža ką daryti. Sen, tu galiu ten užsičiaupti? Negaliu, nes nako sirgu, blėt. Neklausiu, sen. Žiūrėk, kad nebėgtų nei vienas, nes gali būti, kad užsibėgtų. Jau, šaudu mane, šaudu. Tačiau sen. Ai, tu, matas. Varai. Apsisėdė mane kai jo, gal. O, apsisėdė, jie čia kai šovė bėgu. Aš leidžiuosi ir. Gerai, senė, šaunu. Va, tai va, pats pradodžinu. O, prieki dar. Pak. Senė, pats į kai šauklino. Wait a minute. Kur tas jau? Vairinėjau čia per aplinkui tuos. Per namus ir... Uuuu, pagavo šiandien! Pagavo. Man papuoju, kas vyksta? Ne. Tai va, zonai atsiradau. Žimuplė. Nu, pisau pacaną, karočia, skirdau, na, kui. Tai ką planuojam? Papučiavo priekinį bumperį. Aš nežinau, kaip planuojam, karočia, žiūrėkit, dviesiai jūs bėgat, aš su sultanu laukiu, jūs tik pagauna, aš atvarau su sultanu, jūs surinku ir važiuojam, toliau bėgam, jūs vėlą tada panaudojat. Tai kam, tai sen, čia apšia neapsimok. Ką? Čia apšia taip neapsimok. Galiu ir surakintas įsiesti. Ar su sandžiais bėgam ir pisam, kai jūs stovuko. To tilto. Ne, manau, reikia tiesiog visi pareinam su trysia, su Sančiasais ir važiuojam. Jo. Tai tomai darom duolingo striką. Ką? Duolingo? Sen, nes tam kalbu. Gali pasakyti, kad šarbu duotų į hilo. Už ką tu mutėjai? Aš nežinau. Ai, da. Tuoj duot. Ai, jo, taigi gavai, kem penktas, žiūrėsim, kad ten parašai kažką. Ai, plašin gripe. Pydarė. Žiūrėti, pydarė. Kai, lietau skirtu? No. Ne, aš jam vipą nupirku, dabar tu admeną nupirku. O paskui mes susimėsim į tavo admeną nupirksim. Taigi aš bomžu, seniai, aš pavyzdžiu. Mes bent tą kropelį neturim, kur ten visi blėtė daunai rankas. Ir tai neturi tą kropelį? Turim Babiloną. Babilonas, tikrai, Babiloną. Kas yra Babilonas? Aš pasakiau, nusipirksiu tą tokią mašiną, kur vok paskornį. Buletą? Jo, buletą. Buletą geriau keturi vietą turėtų. Ne, sen. Važiuosiu, aš vienas ir esu su baby girl. Pabandysiu užlėti. Kur atjūgo, tipo? Čia kur prie man karas. Ai, čia tipo anšyto. Nes ne, tai geriausia lipt ant to tiltą, kročia bėgi pys ant tiltą, kol jau užvažiuoju, jis nušokio. Žiūrėk, laisai. Tu sustabdyti, jo, čia lengva. Sen, aš išėjau, ai, bet nu čia, nu tai kur tu?
Bet tai čia čiūjų negalima šaudyti, ane, nuo čia? Galima. Su sniperiu, tai pagaliu? Visą laiką čia būna panika, kai galba mentai užvažiuoti. Nusivirti. Gerai, važiuojam, kur jūs esat? Nu, tai kokie planai? Tas nusivinusi rašė patsas. O jėzu. Nuleidai? Gerai. Šaiba nu, bachūrai. Va, va. Ten toj snaiperį kaip jis. Šaudžiu. Bam. Bam. O tai negausi nuo logo kažkaudį mintus? Ten ne. Kariuomenė, ne? Ne. Kariuomenė. Jo, ten kariuomenė. Jis gali ir stadyt. Kur mentai dingo? Ai, o, va, va, mentas. Šaudžiu. Aš neturiu pinigų. Seniu, tu kur net vasilą? Atsiprašau labai. Yeah. Patas iš nervo jau pradėjo šaudyti. Reikia atsargiai. Tai kad kurva, blėtų, ach, nuverčia, o jei būtų atvarės. Alio, reikia atsargiai, kad žiūrėtų, kad iš nuvaros neparlėkų. O, pareina, lėk. Apsivertė. Seniu, kai išsigandu. Seniu, čia va. Va, čia vieta, seniu. Tomai. Jam. Šodam. Senė, turik čia. Andegano turi. Senė. Beveik. Ui, ne, peršokau, senė. Buvau prie tik konfidenga, pirmas būsiu. Pa tavim, Enzo. Senė, kad tu garbau to visi. O jėzu. Ne, nu. Kai iš šiatų? Jie daunė tu. Tu peršokau. Senė, toks laukiu. Ei, šią patį stoviu. Čia jis reikia persirengti. Ir čia jau skina reikia užsnėti. Šaudykis manęs tik tais ačiū. Stovi prie kalniuko. Gavo vieną. Aš dar patakiau. Kur jis nuvažiavo? Ten po kalniuko. Arba jis stel. Ai, senė, pas mane server locks close connection. Dar palauk. Pagaliau. Taip. Žiūrėk. Ai, nu žiūrėk, 24 valandas gavau. Šaudymas to stogo. Seniai, tai ir gavai mano. Dėl... Pasipi... Va čia vieta, seniai.